Omikronas, kai jau pas mus jau pasklis, jis plis nevaldomai. Sparčiai plintant naujai koronaviruso Omikron atmainai Sveikatos apsaugos ministerija nuo vasario vidurio siūlo įvesti privalomą vakcinaciją. Lietuvoje jokie skiepai nėra privalomi. Tai tikrai jokie čia, kai buvo kažkur pasirodė kalbos apie nušalinimą nuo darbo ir panašiai, jie taip pat yra tos kalbos tikrai tuščios ir reikia jas nereaguoti. Plis nevaldomai. Omikron atmaina plinta taip sparčiai, kaip ir tymai. Vienas sergantis gali užkrėsti 10 žmonių. Žaibiškai blogėjant situacijai gali tekti imtis griežtesnių priemonių. Kalbant apie Omikron atmainą, dabartinės nūdienos tokia informacija, kad gali užkrėsti apie 10 žmonių. Omikronas, kai jau pas mus jau pasklis, jis plis nevaldomai. Tikriausiai jau vien to skiepijimo, ta prasme, kad skiepykitės ir kad viskas pagerės, neužtektų. O ko mes ketiname imtis? Žinome, kad efektyviausia priemonė yra vakcinacija. Taip, pasiskiepiję žmonės taip pat gali pakliūti ir į reanimaciją ir gali būti kitų sunkių aplinkybių, bet tai bus mažiausiai 50 kartų rečiau. Taip, pasiskiepiję žmonės, jie gali perduoti tą virusą ir kitiem, bet tai bus mažiausiai 10 kartų. Dvigubai rečiau negu kad būsite pasiskiepijęs. 10 kartų rečiau. Taigi sparčiai plintant Omikronui šalys griežtina reikalavimus, o ko mes ketiname imtis? Kol tęsis ekstremali padėtis, tai bus privalomas ir 3., 4. ir gal 5. ir 6. skiepas. Čia nerealu yra. Niekas ir neverčia skiepytis, tiesiog. Ką mes ketiname imtis? Ko mes ketiname imtis? Ar iš tiesų nereikės to karantino? Galbūt vis tiek jūs esate jau apskaičiavę, kokiu atveju jį įvestumėt ir kaip tai būtų? Vakcinacija. Tai kada jis gali būti ir koks jis tada būtų? Nors kol kas vyriausybė apie karantiną neužsimena, tačiau pasiekus 240 užimtų lovų reanimacijoje rodiklį jis taps neišvengiamu. 240 užimtų lovų reanimacijoje rodiklį jis taps neišvengiamu. Nuo vyriausybės ribojimus Lietuvoje reikia įvedinėti nuo 300 užimtų lovų. Tai kada jis gali būti ir koks jis tada būtų? 240 užimtų lovų. 300 užimtų lovų. Karantinas tie 240 skaičius su dabar. Pagal tai, ką mes dabar turime. Tikrai niekas žmonių skiepytis negars. Tas privalomas skiepijimas yra būtent atskirų profesijų žmonėms ir čia kalba nuo vasario vidurio. Apie vasario mėnesį priklausomai kokias mes pastabas gausime. 240. 300. 240.